Aš jums duosiu dovanų perlinių kruopų po pasirodymo. Dėmesio, dėmesio. Man kilo klausimas apie jūsų kolektyvo sudėtį, kad esat linksmi akivaizdu. Kalbant apie tautinės mažumas, yra tik šiuo atveju lenkų kilmės šokėjai, ar yra ir kitų tautinių mažumų atstovų jūsų kolektyve? Yra ir lietuvių. Yra ir lietuvių? Ar yra baltarusių, lenkų ir rusų? Ne. Yra lietuviai ir lenkai. Suprantame. Ir norime pamatyti tai, kas šiandien verta finalo. Ką parodysite? Parodysim kazokų kilmės, parodysim temperamentą kazokų, meilę kazokų, aistrą ir visą didžiausią energiją. Jūsų stiprybė yra parodyti kitų tautų šokius. Matėme ukrainietišką šokį. Praėjusioje laidoje, ką aš pasimečiau tarp valstybių? Lenkų kalniečių. Lenkų kalniečių ir šiandien dar vienas šiuo atveju kazokiškas šokis. Perla! Aš sužavėtas, aš apakęs. Gera muzika ir daug džiaugsmų. Tai ir šventė, ir kai aplink tave ir nuoširdus besišypsintys žmonės. Aš mėgą čia tautas. Aš nežinau, kad žodžių trūksta. Apibrėžti šitą galbą, pamatyti. Žiūrovai taip pat mus priėmė, kaip mes patys dabar šokinėjom. Dziękuję wam bardzo, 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 bardzo. Iš tikrųjų, tautinių šokių ir dainų tekstai, pati charizmatika, viskas, visas tas visuma, tai yra mūsų praeitis, mūsų visų praeitis. Ten yra ir meilės istorijos, yra ir informacija apie darbus, kurias kažkada atlikinėjom. Bet visur, visur yra ta meilė, yra tų tarpusavį santykiai, draugystė ir panašiai. Ir čia labai smagu, kai tu pamatai kitais žodžiais išreikštą tą jausmą. Odrazu, odrazu, odrazu. Aš tikiuosi, iš tikrųjų, mes kadangi esam daugiau kultūrės reiškinys, Lietuva, Vilnius, Vilniaus kraštas yra labai daugiau kultūrės reiškinys. Ir mes žiūrime tai, kaip ne tai, kad būtent Lenkų kolektyvo pasirodymas. Mes norime atstovauti ir tautinės mažumas, ir įvairiausias tiesiog kitokias tautas. Agnieška, ką darote, kad susilaukite tokio neįtikėtino palaikymo? Turite nupirkę specialius rajonus, nežinau, kortelių pripirkote šimtus? Ne, tiesiog daug dirbam, šypsomis ir džiaugiamės tuo, ką darom. Nu rimtai, bet jūs ir talentingi.
Lenkų liaudiškų šokių ansamblis Perla. Ansamblio vadovas German Kamurovski. Ir generalė Agnieška. Nuostabu, nuostabu. Yra tokia frazė, kad skrajojantis yra olandai, skrajojantis olandas. Nieko panašaus, yra iš tikrųjų skrajojantis lenkas. Ir skrajojantis latviai, nes jūs taip skraidėte aikštelė, kad yra neįtikėtina. Alfreda, jums taip išeitų? Tik tai prisiminimuose. Kadaise, kadaise. Prisiminimuose, kadaise, taip. Visi lenkai eidavo žiūrėti, kaip aš šokau obereką. Taip, Perla, jūs nepagaunami. Tokie choreografiniai poliglotai turbūt pas mus Lietuvoje vieninteliai jūs dabar jau. O tam, kad tiek kalbų mokėti reikia ir meistriškumų, o jūs jį turit. Taip, kad šaunuoliai. Pakeliavome taip judėka po visą vidurio ir rytų Europą, tai yra nuostabu. Jūratė. O visą LDK jie dabar pagalvotai. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs yra be galo gera žiūrėti. Jūs jauni, energingi, charizmatiški, nenuilstantis. Istorija labai graži. Ieškom to savo antros puselės, susirandam, o tada džiaugsmas. Visą, ką reikėjo parodyti. Šaunoliai. Žinote, Lietuva neteko dviejų jūsų būsimų pasirodymų. Ir aš tikėjausi išvysti ir mūsų draugų estų šokį. Aš norėjau išvysti ir Kaliningrado srities šokį ir netekau. Plaukimas per Nemuną su cigarečių bloku. Nebaigit. Ir žinote, Lietuva neteko dviejų šau, kurie turėjo įvykti, nes tai yra nepakartojama, tai yra tai, ko aš kiekvieną vakarą laukiu. Tai palaukit, Vytautai, Perla, tai susitinkam kitą sekmadienį kažkurioje vietoje. Aš norėjau paklausti, koks jūsų adresas? Koks adresas, Perlos? Taigi sakė, esam pakviesti į miškus, visą Lietuvą ir užsienis. Aš norėčiau... Vytautai, išsiaiškinau, prie didelio beržo, kur akmuo toks yra. O kaip taksistui pasakyt? Prie didelio beržo. Prie didelio beržo. Žinote, o jeigu be ašarų... Tikrai liūdesys apima mane, kad aš jūsų daugiau nebematysiu ir tikrai linkiu, kad būtų dar toks vienas šou. Tikrai linkiu, kad būtų tokios galimybės jaunimui taip lengvai atlikti taip sudėtingus judesius, kad man čia sėdint, man, žinote, pradeda skaudėti tam tikras vietas. Ir aš įsivaizduoju skraidau kaip jūs. Ir man reikia reaktyvinio variklio, nes jūs esat turbo! Agnieška, paspėliokime, totalizatorius, kaip tu galvoji, kurioje vietoje dabar yra balsavimo lentelėje, tarkim, balsavimo telefonu, Perla? Pas tuos žmonės, iš tikrųjų, ta lentelė turėtų būti širdyse ir kai jaučia, ten ir... Taip, bet jeigu realiai, jūs dabar esat telefono numerio lentelėje, kelintoje vietoje? Širdies centre. Aha, diplomatija. Jums Klaipėdos duona, juoda, lietuviška duona. Dalinkitės, vaišinkitės, ačiū Klaipėdos duonai už tradicijų puoselėjimą. O dabar žiūrime šokio pakartojimą.